feel it in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost. I was down, but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart. Nepavyko atsikelti 6, atsikėliau 7. Ir išminiau 8. Valandėlė vėliau nei planuota. Dabar manęs laukia keletą perėjų. Turėsiu šitus kalnus kažkaip apminti. Nu, bet kaip nors. Bus šiandien apie 600-700 metrų sukilimo. Jeigu neklystu, tai turėsiu pakilti iki po ten, va. Tas kelias taip eina į, man atrodo. Ir ten tokia namukų linija kalnuose. Tai turbūt, kad iki ten turėsiu apeiti, pravažiuoti. Nu, iš namukų sprendžiant, tai panašu, kad palaikymo turėsiu daug. Kartais atrodo, kad minu ne Sumatro sala, o Nublaros iš jūros periodo parko filmo. Nes gamta, net jie visokie džiunglių garsai. Taip ir atrodo, kad dinozauras iššoks. Bet vieninteliai dinozaurai tai šitie yra. Va, sėdintis točkose. Aš va toksai pygmėjus ant dviračio, bandantis saugiai pravažiuoti šitą salą. Oi, gerai, pavėsiuko. Žodžiu, 4-5-7% maždaug. Jeigu taip ir laikysis, tai bus galima kalną įveikti beveik be sustojimo. Aišku, karštis drėgmė duoda savo, bet nėra kosminė įkalnė, tiesiog ilgok, keli kilometrai. O, tu atsivers panoramų. Šiaip, kas svarbu įminti tokias įkalnės be didelių pompų, tai neleisti raumenį sudegti, uždegti, užsidegti. Labai svarbu pasirinkti tinkamą bėgį, nes daug kas tik pamato kalniuką ir žmonės jungia lengviausiai bėgį. Tai nėra geriausia opcija, nes tada labai daug mini, bet realiai greitis labai minimalus ir tu vietoj stovi. Ir nuo to daug minimo, nors jis nėra sunkus, tu labiau pavargsti negu nuo truputį didesnio bėgio ir geresnio greičio. O, panorama. Tai pavyzdžiui, ką aš supratau, aišku, kiekvienam dviratė skirtingai. Aš jau surli po truputį savo perprantu ir suprantu, kas man geriausia. Tai tokios tarp 3-6% įkalnių. Sakykime, gal 4-6, pirma žvaigždė čia ir gale 3-4. Tada, žinoma, greitis mažas, bet jisai optimalus ir nėra per didelį daug sūkių, nėra toks dažnas
sukimas kojų. Ir aš per daug nepavargstu ir judu visai neblogų greičių. Šiuo atveju apie 10 km per valandą. Kartais 8-7. Bet šiaip neblogai čia. Kai jau judi kokių 5, tada jau nelabai gerai. O, panorama. Gražu. Ir reikia labai žiūrėti į reljefą. Pasižiūrėti, kur gali truputį greičiau paduoti pedalų, kur atvirkščiai reikia truputį atleisti ir nespaus savęs, kad nekiltų laktatas ir kad neužspazmuotų tau blauzdos. Tai reikia tai va kartais protingai pasižiūrėti kažkokių vingių, ne visą laiką tiesiąją varyti, žiūrėti koksai tas pats asfalto reljefas. Žodžiu, daug tokių niuansų, kur tokios visokios mini pauzės gali lemti tavo sėkmingą, be jokio sustojimo, užminimą į kalną. Wow! Kai nice! Nors aš nepavargęs, bet turiu sustot. Čia žiauri gerai. Galiu čia nakvot. Bum! Kai vaizdelis! Eik tu savo. Vanduo žydras, žydras. Ir čia fainai. Slėnis. Kelsim dar aukščiau biškį. Turėtų dar daugiau atsiverti. Gerai, kadangi jau tą progą sustojau. Galim spraitų pasivaišinti. Ir pavyzdžiui, mano šitas dviratis 28 colių. Visos mano praėjusios kelionės dviračiais buvo įgyvendintos su Scott'u, kuris 26 colių. Ir bėgių buvo gale kiek 8 žvaigždės. Tai visai vėl kitoks minimas. Kitokie bėgiai, kitokie mėtymai. Žinais, vėl kitaip. Gal ką biškį anksčiau blogai darydavau, tai stengdavausi didesniais bėgiais važiuoti. Kas finale aišku atneša didesnį greitį, greitesnį kažkokį nuvykimą iš taško A į taško B, bet tai nėra gerai sanariam. Sanariam gerai daug apsisukimų. Gal jums atrodo, kad blemba čia belekiek minų nėra gerai, bet atvirkščiai. Kuo daugiau apsisukimų ir kuo jie lengvesni, tuo sanariam yra geriau. Bet sakau, aš jau maždaug plius atradau tą vidurkį, viduriuką, kur kaip ir apsisukimų nemažai. Ir tuo pačiu išgaunu jėgos, galios judėti į priekį. Netgi vyresnio amžiaus žmonėms, kurie turi problemų su kelieniais, tai būtent yra rekomendacijos kaip reabilitacijos minti dviratį. Jei ne dviratį, tai tiesiog ant treniruoklio, bet minti. Duoti gyvybę, duoti judesį sanariam, kad gamintųsi ten tas skystis ir žodžiu būtų sutepimas. Gražu, gražu. Nu, kaip ir beveik viršūnė tavo, truputį leisimės. Nebus vien toksai staigus nusileidimas, bus dar su biškį mažais įkalnėliais. Bet atrodo, čia jau prie finišo. Šiaip norėčiau prisės kokias šaltos arbatėlės, pasinaudot progą retai pro tokias vaizdingus kelius važiuoju. Bet jo, ne viskas dirba. Turbūt COVID-as visgi pamaišė. O ženklai su kaukėm ir panašiai. O, bet gerai atrodo vandenynas. Nu, davai, čia sustosim. Reikia visgi pasimėgauti. Thank you.
Gražu, gražu, tikrai. Fainai. Gal turbūt galvot, kodėl droną nekeliu tokioje gražioje vietoje, bet iš tiesų netinkamas mastelis, nes aš esu aukštai, realiai jau virš pagrindinių iš tų salų kalnų. Ir tu su dronu realiai tą patį užfiksuosi, ką dabar užfiksavau su kamera. Nebus to tokio įspūdžio. Su dronu biškį reikia kilti, kai tu esi čiut arba aukščiau, arba tokiam pačiam lygiai, arba net kai esi žemiau, tada gali gražiau, perspektyviau parodyti visą vaizdą. Dabar su dronu nebūtų kažkokio tokio įspūdingo vaizdo, reikėtų labai ir toli skristi, ir kampų čia daug gaudyti. Tai pilnai užtenka ir su kamera. Žodžiu, turim arbatėlę, gerą vaizdą ir truputį chill laivo. Kas fainai, kad mano spidometras rodo, kada bus aštrus kampas, posūkis, ar tai į kairę, ar tai į dešinę, ir netrodo atstumai, kiek iki to įvyks. Va čia nice warning. Tai šiaip žiauri fun. Ta prasme, gali pasisaugoti, kada tikrai bus pavojus ir kada reikia stabdžius laikyti. Katinėliai. Čilinat. Padarė man čia puotą. Ryžiai, daržovytės. Čia kažkokia skrebučiai ir žuvis. Sakė, no spicy. Dar šalta arbata atkeliauja. Tai pravariau tą kalniuką. Dar čia nes biškį pavažiavau. Manęs dar laukia dar keli tokie kalniukai. Tai toje greitai vienas bus. Tai galvojau, reik pasistiprinti. Jau antra valanda. Bus galima važiuoti pilnu tempu. Apsiprausiu veidą, rankas, tai biškį nusiploviu prakaitą. Mugrova. Virš kalnų debesėliai. Biškį pakrapnojo. Neblogas orelis. Bye guys. Jau kažkaip įsivažiuoju į šitą indonezietišką gyvenimą, tą visą ritmą, kalniukai, maistas, kartais pabazarint va išeina su žmonėm. Kuo mažiau jie iš manęs juokės, to man maloniau šnekėti su jais, bandyti pašnekėti su jais. Skaniai pavalgiau, kas va tik tais toksai nervina ir ir net prie to pačio prakaito pripratau, viskas ok. Bet va, naktim miegoti nelimpančiam, tai labai norėčiau. Deja, dar nebuvo ne vienos nakties, išskyrus padangę, kur miegojau Airbnb. Bet šiaip nebuvo ne vienos nakties, kad miegočiau nelimpantis. Nesvarbu, save praus kiek nori, atsigulsi į palapinę, vėl suprakaituosi per kelias minutės, vėl lipnutis. Valykis, kuom tik nori vis tiek. Atsigulsi limpantis ir atsikelsi limpantis. Tai va šitas taip biškį nervinau. O šiaip visą kitą, tai ok man. Štai kas būna, kai per greitai leidėsi nuo 8% kalno. O vaikeli. Jo. Neišėmė posūkio. Sėdint toks gan aštrus. Ir babam. Jo.
Dabar kas jį ištrauks ir kada ištrauks, neaišku. Padangėlės geros. Kad man taip nesitiktų. Ne, šiaip tai stengiuosi nuo kalniuko atsargiai važiuoti. Nes paskui čia, kai skrisi, tai tuom ir užsibaigs viskas. Na, tikėkime, vairuotojas išgyveno. Tikėkime, išgyveno. Man reikia šitą kalną išgyventi ir paskui kaip ir jau kažko blatno nebus. Ok, tęsim važiavimą. Atrodo, užkilau. 7 kiemą. Non stop. Bet sakau, va, buvo 4, 5, kartais 7 procentėlį. Tai dar galima kelti be pertraukų. Kai prasideda 9, 10, 12, tai jau sunku be pertraukų užminti kalną. Aišku, priklauso koks ilgis. Reik sustot, atsigert. Turiu pulpį sulčių. Bet netisakyčiau S Sprite. Ne, dar kilo kalniukas. Ok, minam toliau. Nuo kalno sėkmingai nusileidau ir žiūriu čia nais žuvyčių vairiausių. Savo net aštonkojį džiovinti, vytinti, net nežinau kaip įvardinti. Spūdingai atrodo. Visokiausių rūšių. Mažesnių, didesnių. Ir taip pat visai smulkučių prie alučio. Jo, pasirinkimas gan platus. Nu, bet kažkaip nenoriu aš dar žuvies. Bet turiu pripažinti, kai kas tikrai skaniai atrodo. Gal esate iš mano vlogų matę, kad daug vaisių yra džiavinama grinai ant asfalto. O šitai būtent juostai išdėliojami vaisiai supjaustyti ir džiavinama. O žuvis, ypatingai tą smulkį, kur matėt, ten tokių tinkliukų, ne ant asfalto, bet ant tinkliuko, tokio ore kabančio, sudedama ir greit išdžiavinama. Jo, žuvies kažkaip ant asfalto nesdžiavina. O ir dar visokiausių gėrybių. Vadinasi, judam link Ačecho, jau visai netoli, 30 km. Banda Ačiokas pasiektas. Yeah! Velnės. Šitas raudonas pastatas mano dviračių parduotuvė, kur tikėjus grandinę pasikeis gal šiandien Serikat Sepeda. Ir jis dirba iki 6, nors dar duris atidarytos. Pala, užeisiu. Ir dabar kaip tik po 6:02, lembački. Ani minučių. Para el alma, me lo
Mano XNX 10 for 10-11 speed, or this one. Okay, bye. Bye. Yep. Nu va. Gerai. Tai pakeis rytoj grandinę. Pakeis grandinę, nes, nu jo, šita turi dabar kiek plus apie 2600 Indonezijoje, plus 400 Lietuvoje, tai jau virš 3000. Tai jeigu aš ją pasikeisiu, tai tiesiog bus ilgiau saugotos žvaigždės, tiek priegnės, tiek galinės. Tai nes realiai, kai jinai grandinė dyla, vadinama, įsitampo, tada automatiškai jinai gadina ir kasetę. Tai jeigu dabar ją pakeisim, kasetė išliks ok ir galėsim ramiai toliau įdėti link Džakartos. Link Džakartos. Bet šiandien mano planas dabar važiuoti jau į savo Airbnb. Nes temsta. Turim 110 ir jau po 6:10. Ok. Nu, atrodo, atvykau. My home. Hello. I made reservation for the room. Yeah, on Airbnb. Huh? Yeah. Airbnb. Airbnb. I even text you on Airbnb, but I didn't get response from you. Okay. No. Cool. This shower. Okay. Toilet. Okay. Yeah. This room no smoking. I'm not smoking. Okay. No problem. Okay. Yeah. Tai va, ponai ir ponios, mano apartamentai ir dviratukas tilpo taip kukliai. 14 eurų, man atrodo, naktis, jo. Už lango vaizdas kuklesnis truputį nei buvo padangę. Bet nesvarbu. Kondicionierius veikia, atrodo. O yra tualeto instrukcija. How to use. Žodžiu, čia pasuki šitą. Ir duoda šiukšlį iš apačios. O gal ne. Ne, arba tą tiesiog naudoju. Nors čia. Nu žodžiu, išbandysim tualeto linksmybės. O, dešiukas, gerai. Pala. Dėl viso pikto pasitikrinsiu, ar kondicionierius veikia. Patys matėt, jie kažkaip su appsais nedraugauja. Tiek padangę va, kai užsibuknau, tiek čionais. Ta prasme, Airbnb net nepastebėjo, kad čia yra kažkas rezervuota. Tik dabar pamatęs, ko aš jums rašiau žinutę. Nelabai čia pasiuostas bendravimas. Neturistinė sala. Balyje taip. Balyje viskas ok, atsako greitai ir komunikacija gera. Balkanuose keliavom su Hebra, su Jugo irgi.
ta prasme, per 5 valandas, ne, ar ten 20 minučių atsako irgi, jeigu parašai kažką, tai čia nais, tai saliknai tragedija. Vakar vakare parašiau, kad va, atvažiuosiu šiandien vakare, jokios gyvos dvasios, tai va, tik dabar tokia nustebė, žiūri, kas čia vyksta. Čilį irgi viskas buvo ok, kai bukinausi prieš skrydį dėl karantino, irgi greitai atsakė, tai principė Sumatroje blogiausias Airbnb kiek. Ta prasme, Airbnb pats tai geras, bet nu, hostas, hostingas tai ne kažką, ta prasme, priėmimas toks sausau. Nu, ką čia turim? Biškį nusipirkau vaisių, labai skanus arbūziukai. Padelė ir atsigerti šiam vakarui ir rytojaus rytui. Ką, nusimaudžiau? Uuu, presiukas. Šiaip, nežinau, manau kokius 5 kilus numečiau. Išvažiuodamas svėriau 85-6, tai manau dabar kažkas tokio apie 80. Nebačkai, čia ventiliatorius. Neturiu jokio mygtuko, aš nesuprantu, ar čia tą saugiklį reikia išjungti. Reikės nueiti receptioną, nes garsas tai toksai per naktį palikt. Jo, svorio tai tikrai netekau, nu, patys matėt, prakaitas po prakaito. Čia nais mini stipriai dviratį, daugiau prakaituoji. Sustoji ilsėtis, vis tiek prakaituoji nuo drėgmės, žodžio. Rankos nudegusios. Bet nugarytę užteko vieną kartą pavažiuoti, be maikės irgi biškį įdegė. Nu, realiai priekis balčiausias, kojas biškį pabirusios nuo šortų. Čia ruda irgi. Nu, žodžiu, reikės apsilyginti kažkada ir kažkur. Tai sakykime, kūno pokyčiai visiškai pripratęs, kas šiandien yra, nes matai, čia kasdienybė dviračių minant. Visą laiką aš sudegu, nudegu, sukūstu ir panašiai. Tai čia viskas su tuom yra ok. Va, pavyzdys, va šiandien užsidėjau švarę. Kiek druskų. Beje, marškinėlius galite rasti, nusipirkti pašmutkę. Ir linkas yra video aprašyme. Tai tenais bus ir marškinėlių, ir džemperių, ir panašiai. Su mano parašu, beje, čianais yra atšvaitas, tai jeigu važiuosite dabar pavasarį arba vasarą ir naktį arba dabar kad ir žiemą, tai jūs švytėsite. Šitas visas irgi atšvaitinis, lebaš kita balta maikė, tokia sunešiota. Pastebėjau, kad mano pakabukas dažo. Pradžiai galvau, kad čia mano prakaitas toksai, bet tada pagalvau blembački. Tada ir pažastys tokios pačios būtų, o pažastys švarios. Tai visgi pakabukas labai dažo mano. Šitas Dunojaus, kur man vyrukas padarė dovanų. Ir šitas netikra oda, ta virvutė dažo. Ir aš ką išsiaiškinau, kad turiu vienintelius šortus. Nu, jūs aiškinau jau truputį seniau, nes žiūriu, kažkaip nėra antrų, o antri liko išskalbti pas Vytautą namuose, tai kai grįšiu, ratuką po mėnesio laiko reikės pasimti. Tai dabar realiai visą kelionę, ta prasme, mėnesis laiko jau varau su North Face'o šortukais. Irgi tokie biški nuo druskos ir saulės pradeda blūkti, bet šiaip gerai laiko. Tai dabar nešiu į skalbyklą, kad jis skalbtų man. Nu, šiaip bendrai, tai labai ačiū už palaikymą. Ta prasme, fainai, jau mėnesis laiko beveik. Tiksliau, 28 dienos, kaip aš keliauju ant dviračio. Nežinau kaip jums, bet man tai kosmiškai greitis tas laikas prabėgo. Ir aš jau esu Ačechė. Tai Ačechas yra administracinis centras, miestas viso Ačecho regiono. Ačecho regionas šitas. Nu, toks nemažas ir jis yra pats didžiausias miestas. Nu ir sakykit, ką norit, bet man tai šitas žemėlapiukas labai gražiai dėliojasi, tos visos nakvynės. Žiauriai gerai atrodo, ypač iš toliau. Tai iš viso ten tie taškeliai susigrūda.
Jo, tai va, prireikė 28 dienų, iš kurių buvo vienas, du laisvadieniai. Ir dabar turėsim porą dienų čianais, tai... Ačechas skaitosi kaip ir net visos Indonezijos labiausiai musulmoniškas miestas. Nu, kiek pravažiavau, labai kažko tokio stebuklingo nepastebėjau, nu, bet dabar ryt po ryt pabandysim tą apžvelgti, pamatyti, tai bus mano ateinančios dvi dienos įdomios, bet dabar biškai ne apie tai. Apie miestą bus ryt ir po ryt, o per 28 dienas nukeliavau 26-27 km. Tiek užtruko nuo Džakartos iki Ačecho palei vakarų Sumatros pakrantė. Nu ir kad būtų biškį įdomiau, to interaktyviau, kiek iš tiesų realybė yra 26-27 km, kad jums biškį būtų aiškiau mastelis. Tai pavyzdys, iš Kauno galite nukeliauti į Nordkapą ir iš Nordkapą dar užsukti į Tromzės salą. Jeigu kažkas gal esate buvę, tai va toks yra atstumas grubiai. Arba galite pravažiuoti realiai visą Indiją. Iš šiaurės į pietų, nuo Naujojo Delio ir beveik iki iškišulio. Nu, dar truputį trūksta, bet mastelis toksai. Arba gal kažkas jau esate važiavę iš Kauno iki, tarkim, Tolūzo Prancūzijai. Tai irgi va toksai maršrutėlis būtų, arba čia gal dar dažnesnis iš Kauno užsukti į Londoną ir dar iš Londono atvažiuoti į Dubliną. Tai va būtų irgi 26-27 grubiai kilometrų. Tai va tiek man pavyko įveikti per mėnesiuką. Ir šitos dienos iš tiesų, šitas maršrutas skirtas 30 dienų, tai aš net dviem dienom pasispaudžiau, kas yra neblogai, nes kovo vidury aš turėsiu grįžti į Džakartą, prasitęsti vizą ir tada ten man nufotkins, duosiu piršto antspaudus ir jau galėsiu ramiai keliauti toliau ir jau nebereikės man tiek gal skubėti, nes jau čianais, kai prasitėsinėsiu vizą, jie patys tą visą dalyką padarys Džakartoje be manęs, todėl galėsiu ramiai keliauti, o mano viza vis bus pratesiama. Nu, čia tokie niuansai su business viza. Ir kaip pavyzdys, per 28 dienas aš nukeliavau 26-27. Įdomu, kiek aš Skandinavijoje nukeliavau per 28 dienas. Eina savo, tik 1,959. Vos ne ant 700 kilometrų skirtumėlis. Galim pasižiūrėti, kur aš buvau 28 dieną. 8, taip, 28 reikia surasti. A, gaminu laužo burgeris, pamenu, Suomijoj. Leva, kokia nostalgija. Ir čia šiaip aš toksai jaunesnis atrodau. Jo, čia turėjau techninių problemų, kas sekė mano kelionę, mano kompas buvo užlinkęs, todėl turėjau pirkti kitą kompą. Jo, tai aš buvau čianais. Aš turėjau čia apsistot, kad galėčiau nusipirkti kompiuterį, tai man čia tas kainavo 2-3 dienas. Tai gal ir logiška, kad biški mažiau kilometrų, bet vis tiek finalė skandinavė truputį lėčiau judėjau. Vadinas, dar nenusenau labai, dar smarvės turiu. Tai žodžiu, bičiuliai, einu ilsėtis ir šiaip reikia viską užsidėti, krauti, užsikrauti, laukia rytoj ir poryt gan intensyvės dienos, tai labai noriu jums daug ką parodyti čianais, tai irgi turiu namų darbų prie kompiuterio. Tai ačiū jums, kad žiūrit, kad sekat, kad prenumeruojat ir kad irgi jūs skaičiuojate mano kilometrus ir valandas ant dviračio. Tai ačiū ir susitiksime rytoj. Ciao.